Šiame video nusprendžiau susirasti Tinderio date ir viską nufilmuoti. Jeigu jums patiks, galite prenumeruoti mano kanalą, jūs man labai padėtumėt. Šiandien yra naujas challenge'as, susiradau Tinder date'ą, tai keliaujam. Tai vat, keliaujam į Tinder date'ą, reikia būti už 15-30-45 minučių, tai keliaujam. Taigi atvažiavom, iš tikrųjų vieta gan neįprasta pasimatymams, tai biškį iš tikrųjų baisu, bet žiūrėsim. Tai labas, o tai aš biš ne taip tikėjaus, šiaip kodėl? Nieko, nežinau, tu man kavos prižadėjai, einam. Tai ką veikia laisvalaikio? Būtų čia į tą kamerą, aš neki. Aš video blogus kuriu ir metu YouTube. Jum klauk tą gaidį. Taip pabuvom porą valandų kartu, pašnekėjom apie gyvenimą, ūkį ir bites, tai oras gan šaltokas, nekivaizdžiai prisnygė. Kaip tu pavadintum tokį orą? Ūkščia veistų šneki. Taigi malonu buvo pabūt kartu. Man kažkaip ne, ir davai turėjai ir aš. Taigi challenge'as nelabai pavyko, tikėjaus netokio Tinder date'o ir prenumeruokit, laikinkit ir iki kito video.